Ir labai diena visiems susirinkusiam. Šiandien mūsų apskrito stalo tema yra skamba taip. Kodėl mažėjant Lietuvos žmonių skaičiui auga darbininkų skaičius? Ir šiandien mūsų apskrito stalo svečiai yra socialinių mokslų daktarė Jolanta Salmiškinienė. Gerbiamas pirmosios atkurtos Lietuvos atkurtos vyriausybės narys gerbiamas Albertas Sinevičius. Lietuvos Respublikos Seimo narys, buvęs ministras Julius Veselka ir gerbiamas rašytojas Vytautas Martinkus. Tai, Jolanta, gal to pradėkime šitas. Kas čia daros pas mus toj valstybėlėj, kad štai mes pagal įvairius, jeigu remtis oficialią statistiką, praradom apie 500 000, kiti skaitų, kad yra jau ir net ir 1 000 000 mūsiškių nėra, o štai valdininkų skaičius vis kaip nebūtų, jis didėja. Jau mes pakalbėsim tais, kas buvom šiau, jau tiesiog kaip visas statistikos rodo tai, kad buvo pas mus ir Saulėlydžio komisija, kuri čia jau premjerui vadovaujant ir dabar veikia, kuri lygtai turėjo mažintą valdininkų skaičių, nu ir jie niekur nesideda. Kas čia per tokias socialinės sluoksnės ar rūšė žmonių, kurie va taip dauginasi? Labą dieną. Iš tikrųjų, manyčiau, kad priežasčių, kodėl valstybės valdininkų ar valstybės tarnautojų skaičius didėja, galima nurodyti daug ir įvairių. Yra daug įvairiausių sociologinių tyrimų padaryta, bet aš manyčiau, kad pati pagrindinė priežastis yra ta, kad aplamai darbas valstybės tarnyboje yra laikoma tokia socialiai saugia, patikima vieta ir tarkim ypač ekonomikos griūties sąlygom, kada iš Lietuvos jau išvažiavo Marijampolės dydžio gyventojų skaičius, tarsi mes sumažėjo Lietuvių tiek mūsų valstybei, tai galimybė dirbti valstybės tarnautojų arba valdininkų yra laikoma labai nebloga vieta. Ir turint omeny tai, kad valstybės tarnautojų skaičius nuo 2005 metų, va tokią statistiką radau iki 2012, faktiškai su tam tikrais padidėjimais nuo 75 000, 2009 paaugo iki 86 000, o dabar 2012 metų sausio pirmai dienai vėl lygtai grįžo į 76 000 skaičių, tai tas skaičius yra iš tikrųjų labai didelis, jeigu bandyti ten kažkokius palyginamą analizę daryti lyginant su kitom šalim, tai iš tikrųjų tokia didelė valdininkų armija yra tik tai buvusios, nu, sakykime, to sovietinio bloko valstybių tarpė. Nebuvo, nereikia. Dabar, va, šiuo metu yra apskritai. Tegu pabaigą duosim žodžiu. Mes jau žinius. Tai aš sakyčiau, gal pradžiai tiek. Tai gerbiamas Albertai, buvot pirmos mūsų atkurtos nepriklausomos Lietuvos pirmos vyriausybės narių. Aš dabar lyginant su tuo mūsų vyriausybės aparatu, visais padėjėjais, ministrais, viceministrais, gal galėtų palyginti, pavyzdžiui, savo pirmąją vyriausybę su dabartinė vyriausybė. Ir nu, kažkaip aš nematau tokios ministerijos, kurioje būtų žmonių skaičius sumažėjęs. Visi tik tai auga. Kaip jūs dabar matote? Aš tai ką pasakysiu. 90 metais Respublikoje funkcionavo 31 ministerija ir turbūt 30 komitetų. Ir dar buvo dar sąjunginės priklausomybės kai kurie dalykai. Per pusę metų mes palikom 17 ministerijų ir visų komitetų funkcijas ir sąjunginių ir nesąjunginių perėjome ministerijos. Ministrų taryboje iš kart per pusę, per 4 kokius mėnesius sumažėjo dabar, kaip dabar atsimenu, 102 žmonės. Vat tai atsakymas į tokius dalykus, kur daugiau buvo, kaip anksčiau sakė, anksčiau tai viskas blogai, bet dabar tai ne, aš ne ką noriu pasakyti, dabar. Dabar aš dar norėjau tokį dalyką dar ponas Gediminas pasakyti. Visi mes galvojam, kad valstybė valdo ministrų taryba, Vajulius, Seimas, arba dar kas nors, neįvelnė, mėly kolegos, valstybė valdo biurokratai. Atleisk iš tokį man įsireiškimą, moterytės kai kurios gražios, kai kurios ne visai gražios, kai kurios užtvarkytai sijonais, sėdė ir jos daro tvarką Lietuvą. Tai čia vienareiškimiškai galiu bet kada, bet kam įrodyti. Vat sėdži Seimo narys, ką jis gali padaryti? O dabar tu nuveik prie langelio, kur nors tu nainu, bet kokio įstaigoje.
Tai pirmas dalykas, dar neįleis, pavyzdžiui, mūsų kaip ten neįleis, Juliu gali leistų čia įsimantai su to kortelę savo, parodytų leitų. Tai vat kokie dalykai būtų. Ir dabar aš pažiūrėjau tinklapį, 9 ar 7 dienai yra Vidaus reikalų ministerijos, ten kur parašyta, kur plebėjom, kur neplebėjom, ten kur galima normaliem žmonėm. Tai ten parašyta, kad 79 tūkstančiai. Daugiausiai buvo biurokratų pas mus prieš kokius turbūt 8 metus, tai jeigu neklystų, 90 tūkstančių su degyte. Bet šiandieną yra dar čia visų tarnyboj. Dar yra tuščių etatų, atrodo 5300. Tai vat jums atsakymas toks keistas dalykas. Dar su žinatelis su Bronimo Glubiu čia mes darėm tokias studijas, ne studijas, bet tiesiog pasiūlymus kai kurio ministerijom. Dar tada, kai ministrė protingi buvo, savo šakos specialistai. Tikrai ministrė, nu kaip sakant, gaspadoriai. Tada mes pasiūlėm iš kart juos nubraukti visus, kaip dabar jie daro. Tos fondus etatus pasilieka. Tos pinigus paėmė išdalina kitiems žmonėms štai ir jokios tenai strategijos, kad ką nors padirbėti ar panašiai daugiau ar mažiau nėra. Tai va dabar pagalvokit tokį dalyką, jeigu sėdė pas mus dabar žmonės, kurie nelabai žino, ką ten daryti, dar vienas dalykas, vat jums teisinga pritarsiu, vienintelis žmogus, kuris kelis kartus paklausė, ką čia ponas Kubiliau daro Seime. Įsivaizduokit vyriausybę, 14 ministerijų. Man teko dirbti 5 vyriausybėse, nors nebuvo joks partijos narys. Ir aš įsivaizduoju, kiek to darbo toj ministerijoje yra. Tenai to laiko neužtekdavo visiškai, vis tiek reikia kiekvieną drožką, kiekvieną suk, kiekvieną... Kas yra valdymas? Informacijos pateikimas, apdirbimas ir paskui kontrolė. Taip ar ne? Gavimas. Na, tai sakau, tai va jau, ir paskui kontrolė. Tai dabar pagalvokit, sėdė visi ministrai Seime. Antradienį komitetai, ketvirtadienį Seimas, antradienį Seimas, trečiadienį balsavimas, penktadienį komitetuose. Kada jam dirbti? Dabar jeigu nėra vado, tai kaip ten gali ta komanda dirbti? Ir daro ką nori. Daro jie ką nori. Pagalvokit, kiek sukurta. Aš kada čia pažiūrėjau dar prie Navicko Juliuko. Tavęs čia, ten Navicko man teko būt kaip, patarėjas buvau aš. Mano kolegos, taip, nemokos ministerijai pažiūrėjau, 86 pozicijos prie ministerijos visokių organizacijų. Tame tarpio kurklių turizmo, kažtai departamentas ar skyrius, kurkliuose, nu ten kur pievos gražios, ar kurklių mergos kur gražios, pagal tą visą žmonių posakį. Pagalvokit, 83, bet dabar nežinau kiek lygia. Dabar pažiūrėkit kitą dalyką. Jeigu dabar sėdi žmogus, kuris nelabai žino, ką daryti, bet gauna pagal tos visas taisyklės, kur dabar vėl priimė, ten įstatymą po įstatymą, ten pensininkų įstatymas, tarnautojų įstatymas, atsakomybės į kalėjimą sudinti. Ir dabar pamatė, kad tas nieko negali padaryti, taip ką, pasamdo 20 milijonų, 30 milijonų, kiekvieną ministeriją, papildomai konsultuoja, tai vėliau tos ministerijos reikalingos. Ten turi būti specialistas, jis ateit, paprašė koks nors tarnybą, o jums pavyzdys Noro bankas. 6 bankus ar 7 labai sėkmingai visus sutvarkėm Lietuvoje. Litimpex, Alaiba, Krafto banką, tenai Nida, taip ir mūsų specialistų užteko. Amžinatilsi Vilkas juokdavosi, kai pirmi bandymai tokie buvo pakviesti kažką, tai kokį nors su... Ten zingerinė pavardė iš to ūsinių, kur atvažiuodavo, bumgarderiai visokiausia, tie klinai, kur darė, ten laidūnai, ten to visokiausia, tragedijos. Tai jiegi tavęs kintai juokiasi Vilkas, sako, mes padarytume už nieką, mums sako, prievolė, mums auga moka, kad mes darom. Pas mus yra institutai, pas mus yra, jo, buvo, pas mus yra programos sudarytos, mes žinojom, ką daryti. Dabar 96 metais biurokrato valdymo gal nebloga buvo padaryta programa. Ir 2 sykius paskui buvo keistama valstybės valdymo. Dabar vėl viską išmėtė, išdraskė, vėl išnojo viską paėmė. Tai dabar jūs pagalvokit, nu, o dabar čia pasikvieskit, pavyzdžiui, ūkio ministrą, aš siūliau kelis kartus, einam, sako, mes padiskutuosiu. Apie bet kokius klausimus, tu su popieriais, aš be popierių. Jis buvo čia. Iš 52 metų savo patirties, suprantat? Bet aš pasakytų, ką jis nieko, jis buvo partinis, bet nebuvo vadovas joks. Administruot žmonės yra menas ir jo neišmoks iš knygos, reikalinga, kad praeitų keletas metų ar netgi dešimtmečių, kad galėtų ministerijai vadovauti. Čia tau ne kooperatyvui, kur 5-6 žmonės, tai ne savo žmonai.
Trumpai tiek. Gerai, jau tau būtų klausimas, mes jau su tavim šiek tiek šnekėjom šitą temą. Aš taip labai, iš tikrųjų, vat, gerbiamas Albertas pasakė tą priežastį tų specialistų nebuvimas. Nebuvimas būtent valdžioj, va čia iš tikrųjų nesiginčytum, kad tai yra rimtas dalykas. Bet ir tada prireikė tau turėti ir viceministrą, ir patarėjų korpusas. Bet lygiai tas pats vis tik tai pasižiūrėk ir Seime. Ir aš kada išgirstu kitą kartą taip populistiškai mazinkim nuo žmonių Seimo narių skaičių, lyg atrodo ir gražiai. Iš kitos pusės, pažiūrėkim, pažinai, kad visas darbas Seimo vyksta komitetuose. O komitetuose tai irgi labai retas atvejis, kad vadovauja specialistas. Nu, auditoriai, Graužinienė, auditoriai vadovauja audito komitetui. O žiūrėk, kiek tokių ateina žmonių, kurie visiškai nieko neturi bendro. Tada turbūt atsiranda poreikis tų specialistų, daugybės patarėjų, pati sistema užprogramuota. Kurie irgi nelabai ką žino. Irgi nežino, ir būtent tie politiniai paskyrimai, kada šiaip. Man atrodo, šioje vyriausybėje pabandžiau skaičiuoti bent 5 ministrai, kurie nėra savo srities specialistai. Va tada turbūt ir aš jau nėra. Visi pagalba. O kas yra? O vien? Kultūros ministras, savo grafikas yra. Visi politikai. Ten filosofas, meno filosofas. Gerai, visai tai. Gerai, bet jau pabandžiau. Pabandysiu, aš pirmiausia, tai Albertai tau sakau. Tu man surašyk 30 ministerijų 89 metų Lietuvoje. 27. Davai surašyk man 27. Gerai, surašyk. Nu gal daugiau, gal mažiau porą buvo. Ne. Surašyk man, aš pusę litros kinių. Gerai, bet čia jūsų pamelavai. Nu gal, aš žinau tas ministerijas vadok. Jau žymiai mažiau, bet vieną, kur pastebėjau labai neįsimį. Atleiskite, tarybiniais laikais ministerijose dirbo specialistai. Tik specialistai dirbo, kurie žinojo. Ir, pavyzdžiui, pensijos statybos ministerija ar kokia kita dirbo specialistai, kurie žinojo, kiek kokia konkreti statyba kainuoja, kiek medžiagos kainuoja, kiek darbai kainuoja. Jie viską žino ir jų apgauti. Teko matyti, bandžiau apgauti. Nu, žinoma, kiek leidžiasi, tiek apgauti. Bet šiaip tai labai sunku yra apgauti. Jie viską žinojo. Ir nebuvo politrukų. Nu, gal buvo ten vienas koks nors. Neatsimenu tokių. Net reikalų neturėjau, bet visi buvo specialistai. Dabar atleiskite, iš ministerijų beveik visi specialistai išvaikyti. Vyko taip vadinami, ką aš juos vadinu, politrukai, kurie tik žiūri į įstatymus ir amžinai perrašinėja. O perrašinė tai vienas sakinį keičia, kitų kabliukus perdinėja ir Seimas apkraunamas makulatūrą, pavyzdžiui, per sesiją 500 įstatymų priima. Turinį absurdas. Todėl, kad jie ne specialistai, jie nežino, jie tik tai yra praktiškai politikai, kurie pagal laisvos rinkos kažkokios sugalvotos samprata, reiškia, vis perrašinė įstatymus ir vis lengvina. Dabar, kada aš dar 2000 metų sudėjom su Jonavos grūdų direktoriu buvusiomis, susėdėm ir suskaičiavom, kiekgi biurokratų tvarkė įmonę tarybiniais laikais ir kiek nepriklausomos Lietuvos laikais, 2000 metais. Ir gavom 2,5 kartų daugiau, negu tarybiniais laikais reguliavo tą ūkinę veiklą. O tarybiniais laikais, atsiminkit, viską planavo. Ne tik patį kūrinį, daiktą arba tam kokį įrankį planavo, kaip gaminti, ir medžiagų, kiek reikia darbo laiko. Taip. Ir vat, visas tas planavimas viso ūkio sutilpo dabartinės ūkio ministerijos patalpose. Tiesa, ten buvo dar skaičiavimo centras, kuris, bet jie dažnai dar nukrypdavo į lankas labai, tai tekdavo viską. Ir bet vis daug štai visą sakė. Yra priežastis, ir jūs teisingai viską sakėte. Bet aš priejau išvados, kad kitaip ir negali būti toj sistemoje, kurią sukūrėm. Nes sukūrėm parazitinę demokratiją. Kur yra, visą demokratiją, partijos. Partijos vadovauja, partijos žmonės išrenka. O kas tose partijose, o kas po to partija eina? Partijos patenka, ūkis nekonkurencingas, darbo vietų trūksta. Ateina į partijas, įsirašo, kad jie dabar net jauni žmonės. Nu, priimkit mus į partiją, duok į darbą. Reiškia, tada ateina partijos į darbą, į valdžią, taip, reikia prisimti žmonių. O kaip reikia priimti? Reikia arba išvaryti darbą, arba tatus duoti papildomą. Ir taip šitą parazitinę demokratiją, jį užpildo ir užpildo vis naujas nišas. Reikia žmonėm darbą, o kur dingti? O ekonomika nekonkurencinga, jūs gerai pasakai, rizikinga. Ir žmogus, pavyzdžiui, vienaip jis jautės dirbamas ministerijų, kad yra eilinių darbą, kitam kokiam UAB, UAB tave bet kada. Pupt.
išmes, neišmokės atlyginimo, tyčia su bankruotis ir toliau. Štai ir yra trauka į valstybės tarnybą. O jeigu tokia yra valstybės tarnyba, o kodėl nepagalvo, kad mes klaidą padarėm, kad mes taip į laisvą rinką iškart nušokom? O kodėl valstybė nepasilikti ir ekonominės funkcijų? Ypač kūrėm tokias, sakysim, stambes įmonės, kurios kooperuotųsi su kitų valstybių įmonėmis, mūsų verslas nepajėgus yra. Tai mes nesam laisvoj rinkoje, tik tai vainieniškoj laisvoj rinkoje. Ne, nu tai čia matom, kruoto rinkoje. Kruoto, paskelbta laisvą rinką ir visi reikia valstybė daug darbo vietų. Stašaitis. O, tai iš kur valstybė daug darbo vietų, jeigu paskelbėm viską, tik privatus gali normaliai tvarkytis. O viską valstybė valdo viena. Iš kur valstybė darbo vietų? Į kuriam ministerijų asociacijai buvo komitetas kažkoks, kur, kadangi partinė problemos įdarbinti nebuvo. Buvo rasti gerą specialistą, kuris gerai dirbtų. Ir, pavyzdžiui, išbūna taip, išvarė iš vienos gamyklos, išvaro žmogų. Jis kartą dritos. Išveina į kitą gamyklą. Dar gal nedaugiau. Reiškia, štai visiškai pasakyti, o ką gali darbo socialinė ministerija? Agi nieko, tik pašalpas mokės. Pensijas skaičiuoja. Programas kurti kažkokias visai negyvas ir skaičiuoti. O dar sodra ištisa. Aš nesivaizduoju, kai buvo dirbančiųjų, buvo 1,7 milijono. Dirbančiųjų buvo. Ir suskaičiuodavo tas visas pensijas ir viskas. Ir kompiuterizavimo nebuvo. O dabar, tai aš prieimysiu, sukurta parazitinė demokratija. Ir pavyzdžiui, pateiksiu jums pavyzdį pačios valstybės valdymo ir konstitucijos įrašyta. Pas mus, kaip žinot, labai džiaugiamės, yra prezidentūra, vyriausybė ir Seimas. Sako, va, tai yra valdžių padalymas, konkurencija tarp valdžių, taip. Ir tai labai gražu, viskas skaidru, demokratiška, viskas. Važgi žiūri. O atsakomybė kieno nors yra? Ne. Va. Prezidento atsakomybės nėra, jam tik tai tokia politinė atsakomybė. Vyriausybės atsakomybės nėra politinė, Seimo atsakomybės nėra politinė. Visi svertai neva yra ir nieks už nieko neatsako. Vyriausybė pati daro, bet tikrina, pati skaičiuoja, pati neatsako. Toliau, pažiūrėsiu, kad reikas. Dabar reiškia, žiūrėkite, Seimą išrenka į rinkimus neteina 50% neteina. Kažkur. Gauna dauguma, tai yra 25 plus 1. Formuoja vyriausybę. Reiškia, tik 25% atstovauja visos tautos tų Seimo narių. Toliau kur yda. Seimas formuoja vyriausybę. Seimo dauguma formuoja vyriausybę. O iš ko formuoja? Iš savų. O paskui tuos savus prisipildo aparatas valstybės. Ir suauga Seimo dauguma su vyriausybė ir aparatu. Te patys stabdus šeima. Viskai, padarsta klamu. Uždaviu klamu, kurie tik rūpinasi savo egzistenciją. Štai va čia jau įdėta konstitucijai parazitinės valstybės principai. Dabar sakau, toliau tokia lokio išvedo. Visgi autoritarai arba diktatoriai yra labai sveikas dalykas. Bet iš karto, kai aš taip sakau, visi įsivaizduoja Staliną, kuris trėmė, sodino į kalėjimus. Aš turiu, ne, autoritetas, diktatorius turi valdymo aparatui būti. Kad kiekvienas valdininkas žinotų, kad nebus kaip dabar visos trys brandys už nieko neatsako, nieko neatsako, žinotų. Pridarysiu, kaip pasakysiu, pats nieko nežinau, ekspertus samdykite, kur reiškia terminalas statyti. Vėl nop, nereikalingi. Vat štai drausmai, todėl mano galva, kad išgyventi parazitinės valstybos funkcioną pirmiausia. Nereikia mums atskiros prezidentūros. Reikia, kad demokratiškai išrinktas prezidentas ir formuotų vyriausybę. Prezidentinis valdymas. Ir nei vienas Seimo narys neturėtų teisės dirbti kitose pareigose, kaip tik būti Seimo narys. Bet jeigu iš tikrųjų atėjo į Seimą kvalifikuotas, kuris konkrečiai ministerijai gali efektyviai labai vadovauti, atsisako Seimo nario mandatą. Ir išeina vyriausybėje. Prezidentas suformuoja vyriausybę ir dirba. Seimo paliekame tik įstatymų leidybės ir kontrolės funkcijas. Va čia jau klano nebėra, nes prezidentas formuoja vyriausybę. Jau gali siekti, ateisi antrą valandą, aš jau nebėra. O šitos parazitinės nepaneveiksime, čia jums galim šnekėti, dėl jūs vėl kitaip toliau. Visi tai gerai kalbėjo, visi žmonės susiję su ekonomika, o čia turim Vytauto asmenį, turim tokį sielų specialistą, rašytoją. Ir žiūrėkite, ar čia būtinai turi atsitikti kažkoks tai kataklizmas, kad dėl tos
kad nugalėtų sveikas protas ir valdžioje atsirastų specialistai. Vat aš labai mėgstu istorinę dokumentiką ir vat paskutinis, kas man užkliuvo, kada sąjungininkai karo pabaigoje čia labai intensyviai bombardavo Vokietiją ir niekaip negalėjo jos sutriuškinti. Pasirodo ten išgaudėm galų galėtą tą, kuris vadovavo ekonomikai, tai sako, kokį tu čia stebuklą sukūrė. Paprasčiausiai, sako, išmėčiau visus ginklų gamyklų partinius veikėjus, sustačiau specialistus ir plius viską po žemę patrikišo. Ir sako, ir atsilaikė, vat būtent prieš tokią didelį jėgą, tai kas turi atsitikti Lietuvoje, kad vėl nugalėtų sveikas protas ir specialistai atsilaikė. Nu, per sunkus turbūt klausimas man žmogui iš šalies, nors aš Julius klausydamas iš tikrųjų išsigandau, kad čia reikės mums kokio tai ieško diktatorius ar monarcho ar visagalio prezidento. Specialistai be abejo yra svarbi turbūt grandis ar jėga, aš nors esu humanitaras ir turėjau jau sakom, užmiršti viską, ką žinojau apie inžineriją arba štai specialistus, bet savo laiku aš esu rašęs ir tokį mokslinį darbą, daktaro disertaciją apie inžinerijos kūrybos, ten kokias galimybes, susipažinau su Veblino ir kitų teorijom, kurios prieš 100 metų svajojo apie vadinamą inžinierių revoliuciją, apie technokratinę revoliuciją ir pagal tą jų teoriją mes šiandien, po 100 metų, turėtumėm gyventi jau technokratijos sąlygomis ir būti laimingi. Kaip matot, nėra tos technokratijos, atvirkščiai mes galvojam, kad jos dar per mažą. Tai, kad specialistai reikalingi, kad be jų čia mes turbūt ir tos valdininkų kažkokios tos armijos nepagerinsim, tai aš čia labai pritarčiau, bet kaip optimizuoti, kaip šitą dabar mūsų tą visą monstrą, tą valstybės aparatą, kaip pagerinti arba sumažinti, mes sakom, mažindami turėtumėm ir gerinti. Tai štai prisimenam prieš 20 metų, kai ten mes sovietinius kokius administracinius kokius monstrus pertvarkinėjom, aš irgi tada rašytojų sąjungoje ten buvau ir griebiausi kokios reformos ir man labai pasisekė. Ir aš perpus sumažinam savo kolegų dirbančių mūsų ten tokioje visuomeninėje organizacijoje tą skaičių. Pasielgiau panašiai kaip dabar generalinis prokuroras Valys, atleidau net vairuotojus ir pats vairavau. Tai yra juokingi, ko gero, tie mūsų ten tokie bandymai, bet jie tuo metu atrodė svarbus ir reikšmingi. Bet žiūrėkit, kas atsitiko? Atsitiko taip, kaip turbūt turėjo atsitikti. Nes valstybė yra sudėtingas toks organizmas, institucija sudėtinga, žmonių jį turi turėti, kurie ją valdytų. Ir problema matyti yra va, tik tokia, kokie tie žmonės čia turėtų būti, ar jie yra geri specialistai, ar jie geri tarnautojai, ar ne. Ir visokių turbūt čia buvo, bet mano akimis mes valstybę įsivaizdavom, ir jie iš tikrųjų tokie yra, kaip labai didelė ir inertiška mašina. Ir jie dabar jau paneista ir jie ginasi. Kaip čia buvo ir pasakyti, štai tie skaičiai, kuriuos čia išgirdau, lyg 10 000 per 3 ar 4 metus sumažėjo ta valdininkų armija, bet neužimtų laisvų kažkokių etatų liko. Kodėl? Todėl, kad tokia struktūra, jie yra tamsi jėga, jie neperšviečiama, jie save gina, kaip ir visos biurokratinės, tos institucinės kažkokios jėgos. Tai kaip peršviesti ir kaip dabar patikrinti, ar tie visi darbuotojai yra reikalingi, ar jie dirba savo darbą, ar tinkamai dirba, iš tikrųjų yra nelengva. Mano giliu įsitikinimu daugiausia rezervų ko gero slypi, taip, jeigu būtų to saulėlydžio kokios komisijos, jeigu mes bandytumėm tikrinti tokius tarpdalykinius, tarp institucinius kažkokius tokius laukus, ar ne? Nes ten yra vietos, kur prisidengia, pasislėpia. Ypač štai dabar, kai mūsų jau šalis ar mūsų valstybė, taip, valstybė, ne? Esam šiek tiek jau prižiūrimi ir Europos Sąjungos,
tai daugelis dalykų... O ten bus kurie bus parazitai, žinau. Jis nusprendžia, ir daugelį dalykų mes tik patvirtinam arba, nu, kaip sakoma, pritarėm. Tai mes jau nepriimam sprendimų, vadinasi, kokio čia specialisto tada reikia. Nebereikia tokių specialistų. Aš prisimenu, kad kai kurios gal ministerijos ir mumis, tokiais kaip aš, rašytojai, ten dalininkai ar kas, tos nevyriausybinės organizacijos savo laiku irgi šiek tiek tai prisidengdavo. Mes įstatymų projektus kūrėm tenai ir autorių teisių gynimo ir kitus, ir mums labai net nedėkojo už tai, mes tiesiog padarėm, kaip tas malas. Klaidą darydavo. Ir išėjom, reiškia. O matyt, turėjo jie dirbti tą darbą. Tai štai atsiranda galimybė toje didelėje valdininkų kažkokioje toje erdvėje simuliuoti tą aktyvumą, veiklumą. Ir simuliatoriai tai yra šiuolaikinės kultūros tiesiog nu, tokia tikrovė. Sunku pasakyti, kas yra kas. Ta tikrovės problema tai ne tik valstybės kūne, bet ir kultūros ir visur kitur yra labai svarbi. Vadinasi, daugybė tokių imitacinių veiksmų. Ir aš iš tikrųjų dar čia pridurčiau dar tokį sakinį, kad esu kažkur skaitęs, kad mūsų valdininkai, čia jau mokslininkai geriau turbūt už mane pasakytų, kad jie buvo patikrinti, atliktas kažkoks sociologinis tyrimas ir kad jų kompetencijos, jų kvalifikacijos, jų statusas yra maždaug toks ir net geresnis nei ES vidurkio. Kitaip sakant, mūsų valdininkų armija yra nu, kvalifikuota, kompetitinga ir taip toliau. Tai aš nežinau, ar reiktų džiaugtis, jeigu taip ir yra. Aš galvočiau, kad kaip tik tas standartas, kurį dabar Europa mums siūlo ir pagal jį mes čia sprendžiam, kas yra ko vertas, pavyzdžiui, moko kalbą tenai, dar kažką važiuoja, parveža iš Briuselio mums kokią instrukciją, kurią galėtų gal ir nu, atsiųsti kažkokiu elektroniniu būdu. Tai aš manau, kad turėtumėm, jeigu būtumėm kažkokie nu, savigarbos turintys, turėtumėm patys kurti kokį tai nacionalinį kažkokį tą valstybės nu, valdininkų, tarnautojų, apskritai valstybės statusą. Į tokį kažkokį tai statusą. O jau tada jau prašau, žiūrėkim, gal va šitą revoliuciją, apie kurią jūs sakėte. Šiandien revoliucija, aš taikiai siūlau. Paskui bus revoliucija. Žiūrėkit, šitas Vytautai palėtė tą Europos Sąjungos temą ir mūsų buvimo ten Europos Sąjungoje. Ir norėtus pakalbėti apie, kiek čia esama mūsų pačių tokio, pasakyčiau, kvailumo, kiek čia yra, juk stojant į Europos Sąjungą visą laiką buvo labai to deklaruojama, kad Europos Sąjungoje valdininkų išauks. Aš netgi domėjausi, netgi radau tokius paskaičiavimus, kad faktiškai pagal Europos Sąjungos, taip, jeigu lyginant, tai mes ar jų nedasivėjom patais valdininkų skaičium, kad mums dar reikia ir didinti tą valdininkų skaičių. Ir lyg tai buvo tendencijos aiškinamos taip, kad štai augant technikos pažangai, atsiranda tie nereikalingi žmonės, jie randa kažko užsiimti. Antras dalykas, tie vakariečiai, jie tų juodų darbų nelabai nori dirbti. Jiem ten mūsų medikai kšmuojantys gatvės kažkur tai vakarų miestuose atlieka tos juodus darbus. Ir tada, kad automatiškai turėti kažko užsiimti, jie kuria tas valdininkų struktūras, niekam nereikalingas, lyg tai prisidengiant savo kažkokio tokio išskirtinumo, susireikšminimo. Kiek čia mūsų pačių, kiek iš Europos įtakos yra? Tai aš pasakyčiau taip, kad iš tikrųjų pasaulinė praktika yra labai įvairi, o Europos Sąjungoje mes suprantam kažkokį kaip vienalytį darinį, bet iš tikrųjų ten yra labai skirtinga praktika, jeigu žiūrėsim ir valstybės valdymo prasme, ir valdininkų skaičiaus, ir apmokėjimo jiems už darbą ir panašiai. Tai tarkim, be jokios abejonės, jeigu mes įsivaizduojam Europos Sąjungos valdymo struktūrą, tai jinai iš tikrųjų labai išpūsta ir ta tradicija ateina ir pas mus. Kita vertus, iš kitos pusės mes galim sakyti, kad žmonių visuomenės gyvenimas sudėtingėja, atsiranda vis naujų funkcijų ir liktai jas reikia kažkaip tai koordinuoti, valdyti ir panašiai. Ir dar vienas aspektas, tai būtų pasakyti, kad būtent toks skaičius yra optimalus. Labai sudėtinga ta prasme, kad iš vienos pusės, viena vertus,
reiškia, lygtai tai būtų susitarimas tarp visuomenės ir kiek jinai tų funkcijų deleguoja ir kiek, kaip, kokiu būdu tas viešas sektorius tas funkcijas vykdo ir tada, jeigu tos funkcijos yra reikalingos, kaip, pavyzdžiui, švietimas, ten mokslas, sveikatos apsauga, tai, ir taip toliau, ir tai jos turi būti pakankamai kokybiškai gyvendintos ir jos turi, reiškia, tos rytis turi būti valdomos ir mes iš tikrųjų norim turėti ir kokybišką gydymą, ir mokslą, ir švietimą, ir mokymą, ir taip toliau, ir panašiai, ir tai liktai ir būtų pagristas tas valdininkų skaičiaus didėjimas. Bet kita vertus, reikia kalbėti apie tai, kad atsirado daug naujų technologijų, kad visas internetas, reiškia informacijos perdavimo, apdorojimo sistemos įvairiausios, duomenų tvarkymo, ir todėl to rankinio iš tikrųjų darbo liktai nereiktų. Tai čia įsijungia dar vienas toks aspektas, kaip būtent, tai, nu, kaip sakykim, kad tai yra, kaip kolega Julius sakė, kad tai yra iš tikrųjų, jau formuojasi tas parazitinis sluoksnis ir tai tampa tradicija, reiškia dirbti, reiškia valstybės tarnyboje, kaip yra ir prestižo reikalas, ir karjeros galimybė, ir socialinės garantijos, ir tai nėra Lietuvos fenomenas. Pavyzdžiui, Vokietijoje, aš tiesiog pasižiūrėjau, kokia yra patirtis. Tai tarkim, Vokietijoje pagal įstatymą valstybės tarnautojas gali dalyvauti politinių partijų veikloje ir siekti parlamentinės karjeros. Tai yra nekas kita, kaip, reiškia, turėti išteklius visus. Ir tokiu būdu tu esi tarnautas ir darai karjerą. Labai panašiai yra Prancūzijoje, Italijoje. Ir faktiškai elitas, reiškia politinis elitas, tai yra lygtai atskira kasta, jinai turi valdo didžiulį informaciją ir resursus ir tokiu būdu, reiškia, dalyvauja politinėje veikloje ir gerina savo asmeninio gyvenimo rodiklius, reiktų taip sakyti. Gerų pavyzdžių čia galėtų būti, tarkim, Švedija. Jau šiek tiek ta tradicija išsigimsta ten. Yra politinė karjera atskirta nuo administracinės karjeros ir laikoma, kad nes, nu, liktai tuos dalykus nereikėtų painioti, bet kadangi nuo 76 metų su atskirom pertraukom, reiškia, valdžioje buvo socialdemokratai, tai kaip nekaip atsirado simpatikai, kurie irgi ieško tos šiltesnės vietos ir vat, ta gera tradicija liktai dingsta. Dabar dėl ministerijų skaičiaus, tai pas mus tos ministerijų skaičius atrodo pakankamai didelis, bet tarkim, to Švedijoje irgi yra 13 ministerijų. Tai, o pavyzdžiui, tokiai Šveicarijoje yra 7, bet tos ministerijos yra apaugusios didžiuliu instituciniu tinklu ir didžiausias valdininkų skaičius ir Lietuvoje taip pat yra būtent savivaldos lygmenyje, nes vyriausybė dar jinai yra pakankamai, kaip sakyti, visuomenės kontroliuojamas, stebima ir Seimas, ir vyriausybė, ir todėl kažkokia kontrolė yra, o savivaldoje, tai tada, bandant priartinti tas paslaugas prie žmonių, lygtai ir siekimybė gera, bet tų įvairiausių reikalingų, nereikalingų pareigybių atsiranda ir jos kaip taisyklė būna užimtos savų, draugų. Ta savivaldoje dažniausiai nelabai panašyti, kad savivaldoje. Bet čia dabar Jolanta paminėjo visą šitų tokių funkcijų, kurios yra socialinės funkcijos, ta, ką išvardino, ir ten tų valdininkų įsigalėjimas, jau čia aš nežinau, kaip jūs pakomentuotų, kada ten pradeda kalbėti apie funkcijų švietimo privatizavimą, kada švietimas prilyginamas, sakykime, paslaugos davimui. Aš jau čia matau, kad yra tragedija, štai tas laisvos rinkos institutas, tai čia kažkokia tai vos ne nusikaltėlių organizacija. Juk jie socialiniai dalykai, kurie negali siekti pelno, ten yra. Ir va čia va yra Man atrodo, kad du dalykai. Apie tas investicijas, kur mėgsta kalbėti, ir kuo kvailesnis žmogus, to jis geriau įsisavinę žodį investicija. A jeigu dar žino plino lauko investicija. Į dar inovatyvi investicija. Tada viskas gerai. Bet jis lieka nepagalvos. Buvo toks šposas. Spaudoje rašė, atrodo, Respublikoje, kad apdovanotas buvo organizacija, kuri daugiausiai darbino žinių. 70 darbino, 300 atleido. Pagalvojau. Tai dabar daleskime, jeigu mes pagal tą prisę, dabar investicijos. Man atrodo, kad viena didžiausių investicijų tai yra mokslas, švietimas ir kultūra. Tai čia yra tikros investicijos ir čia davėm kultūrai, davėm kažkam tai.
Nevelnio nedavė. Čia valstybė privalo, kaip valstybė privalo elektrinę statyti pati. Tiltą didelį, kur brangiai kainuoja, kur atsipirks po 50, po 30 metų, taip ir į kultūrą. Tokį pavyzdį, gal įdomų pavyzdėlį, suradau tokį dalyką. Mongolija, turbūt žinot, labai Julius turbūt tikrai žino, šiemet, praeitais metais 9% saugo. Baltarusija žino. Mes Baltarusija gerai. Va, ir dabar šiemet žada 17-16%, tai. Daug iškasenų yra žaliavos brangsta, ten darbo jėga pigi. Ir dabar tokį dalyką, jie ten bandė padaryti finansinį Airiai, pabandė kažką jam padaryti ir Airis, kaip ir Airis, nebūtų kaip ir Lietuvis toks panašus. Greit prisitaikė ir čia pagal tas kuopeles, pagal tas tautinius dalykus, kaip jie nori ponas Hanas, taip ir daro jam. Bet kažkas ten vis tiek, ta Čingis Hano palikonė, supranti, vienam šovi galvą, išvaikė tos veikėjus pietų korėjiečių už 14 milijonų dolerių, apsėmė paleisti tą visą sistemą ir tvarkyti. Airis išvarė iš oro susiekimo, iš lėktuvų verslo to viso. Tai aš dabar taip sėdžiu ir pagalvoju, pradėjau juoktis, tai palaukit, gal mums taip reikia padaryti? Nu, pas mus blogai su teisėsauga. Kodėl mes perkam krepšininkus, a? Mokam pinigus. Nusipirkim kokius 3 prokurorus, kokius 5 teisėjus. Šlubus vokiečius. Nu, aš nesakau šlubas, tai nesakau, su kiek automatų jie turi tai. Bet ne, baisu, kad mes darysim iki to dalyko. Aš sutinku, kaip kolegė sakė, štai tuos visus daug tokių papildomų dalykų yra. Betgi visam svietė, būdavo toks žodis fondogražo. Įdiegėvo aš kokią nors staklę, daug man žmonių. Turi būti pridėtinė vertė. Pridėtinė, ne, tai ir dabar pridėtinė vertė yra šventas dalykas. Tai dabar jeigu dalis, kai aš įtėmiu 10 kompiuterių, tai kur tos 4 moterytės, kurios lyko, bet man nebereikalinga tų skaitliukų. Taip ar ne taip. Tada daleiskim, mes ir reikim tada į mediciną. Dabar medicina. Pagal konstituciją medicina yra nemokama. O jau paslaugos gydymo mokamos. Ir kas gali paneigti? Visio zakono. Už paslaugą reikia mokėti. Tai va, tai tie žmonės, jeigu čia būtų gaspadoriškas gaspadorius, tai va, čia atsilaisvina, taip ir taip, jeigu ten medicina, eik, žiūrėk prie ligonio, eik prie to, mes vis tiek ten pinigus metą. Tai va, man tokie dalykai taip baisus darus ir aš pavyzdžiui, tiesiog jau vis tiek, tai gerai, kad man dabar tiek metų, bet tam tai reikės dar gyventi, nes čia su jų jau metai kiti liekam geruoju. Ar jūs ką darysit, ten tos Lietuvos bėdos kapeliukai sako, va, ir stengitės jūs daryti. Tai va, man tas ir baisu, kad daleskim iš tos Europos. Nu, bet kiekvieną kartą Europą, kiek galim kalbėti? Antras dalykas, dar šviežias pavyzdėlis. Nu, minties galiūnas Baukutė tokius dalykus padarė. Tai dabar galvokit, padarė vaikučių pervinėjimo kambarį. Ar ne? Tai dabar, nu, niekad nebūna, kad jis būtų. Tu galvoji, Jonas Milleris, neduosgi žmogaus, ten tie užsiemite žmonės. Reiškia, dar reikia 2 etatų. Kad atidarytų, kad pavalytų, kad pašluotų, kad pakeistų ten kažką tai. Būdėtų dar, kad neteitų išgėrus su vaikų, su 2-3 vaikai po pažastim. Vat ir jums pavyzdys tokie dalykai, kas darosi. Dabar tu įsivaizduok, anglų parlamento lordo rūmose ir tau būtų vaikų vystymo kambarys padarytas. Nu, juokinga, ne? Tai tokių dalykų, kiek galim padaryti, dar baisiausia. Ir čia pats baisiausias dalykas, kaip jau sakė, aš gal to žodžio taip parazitų nemokyčiau, bet dabar jie gyvena nuo pusės tvoros ir visai nieko nebijo. Jeigu, kai buvo blogai prasovietų 88 metais tenai Terlecko moterytė su ridikuliukais taškė tos milicininkus, kaip norėjo mušę visur, ir ateidavo į tu ir aš po 100 000 į tuos, tai dabar, kur dabar tu gali ateit 15 į balą tave, iš 15-20 žmonių. Ir dar nusipirko patranką, kur su vandeniu, tam ir man nešaudės, kai mes naisim. Tai va tie dalykai visi, kad mes galim čia labai gerai, kad tik Respublika rašo. Pažiūrėkit, kas daugiau tuos klausimus rašo. Parodykit, kas, nors vienas Lietuvos žinios rašo. Lukis dar va pradžių, kad du kodirbomis sakė, dabar sako, ten jis žadėjo dar užsukti tokį dalyką, galai per pramonės prizmę, per tos biurokratus. Išleido tokią knygą, ant vargšo verslininko 36 maitvanagiai, 36, ar galite įsivaizduoti? Ir dar dinozaurai kokie 5, tenai kurie prie pato verslininko, tik atsidariau aš kokie nors, tenai 5-6 savo žmonių kepiklėlė, to energetikas, o kodėl čia nėra įtampos, kodėl čia nėra to, sanitarinė, ar čia žiūrkės išnaikinai, kur spravkė?
ar dalės išnaikintos, ar blūsų nėra. Va. Tai va, kad daugiau nieks nerašo, man atrodo, tai gerai, o kas gali rašyti tą žinias, nu kas rašys? Dabar pabėdykime į televiziją, nu vėliam tam Siaurusevičiu reikalime tokius dalykus daryti. Man tai siūtas toks įmė, atsivežiau iš Japonijos tokius ekonominius dalykus, jau 7 valandų ciklas, kaip Japonija po karo išlindo. Dingo, daviau, sakė, padarys tai, dingo, kur jie dingo, kam pradengi dar ir kaip žioplys padavė ir viskas nėra. Tai tai va, tai va, norim gerai gyventi, o dirbti nenorim gyventi. Taip pat, jau va, sėdim, tylim ir va, viso gero. Dabar dar toks dalykas, paskutinė, aš irgi su kadrais. Kodėl dabar dalinskim pas mus, jūs pasakėt specialistė, valdininkai kaip valdininkai, bet mūsų specialistai paruošimo sistema buvo velniškai gera, ypatingai medicinos, ypatingai inžinierijos. Ir kitų, ekonomikos, jo, finansų tarp kitko, nors ir buvo ta finansą kitokia buvo, bet pažiūrėkit, kas šiandieną, šiandien vien tik vadybininkai. Raskit, nors aš pats esu inžinierius mechanikas, klausiu, kodėl, draugų profesorių, kodėl, sako, ne, ne, sako, niekas nemokytis, kodėl, sunku. Reikia daryti brėžinius, reikia daryti apiūras, gipiūras, kirtimus visokio laboratorinius darbus, a ką, nu, eina, vadybininkas, ką kalbėti? Matematikos, 5 semestrai, gražumo, geometrija, tipinė mašinų konstravimas, projektavimas, va, kur yra. Ir dabar, kai dalės mis ateina paskui į fabriką, tai o Kunčinai, aš sakiau, Jonas Kunčinas sukūrė pirmą verslo mokyklą. Sako, Jonai, tu žinai, kad tavo tenai didžiausia lodarė yra. Matėlina, kad internete buvo. Pramonės konfederacija parašė skelbimą. Reikalingi, tam tas. Iš Kunčino mokyklos prašom nesiūlyti. Suvokit mintį. Jis gyrėsi, pirmam kurse pas mane dirba visi. Tai kada jie mokosi? Žinom, dar ten aš dar prikešau nagus, kad jie ten įsikurti, bet galvom, kad bus normaliai va. Jau čia taip laisvos rinkos institutą irgi įkūrėjau su Glaveckui ir su Vilku. O kas iš to? Kad būčiau žinojęs. O aš taip ir numačiau, kai Glaveckas su Vilku ką darė, tai aš tokių rezultatų tikėjau. Tai va, taip trumpai, bet vis tiek tai labai naudojas tokią progą. Tikrai rašykit respublikonai, kaip nors daugiau rašykit, ar dar kaip nors kvieskit. Mes jau prisidėsim, kviesim visus. Reikia rėkti kito kelio. Nėra. O ką daugiau daryti? Kad galėtų prie jo prieiti, teikšti rytume, kurį nosi kur nors kompanijai. Kur turi? Bet jie niekur neina, kur aš einu tas kompanijas. Nėra jų. Nu, ani juoko taip gali būti, žinai. Bijo. O dabar šitas, Jurio, mūsų šiandien straipsnis išeis penktadienį, kaip tik būsime šiandien vasario 16. Ir turiu namuose ten 38 metų, nepriklausomybė 20 metų perspausdintas leidinys. Nu ir gražu žiūrėti, va ten vienu žodžiu, kiek užaugo mokyklų, kiek evangelikos. Ir dabar va kažkur Liepos vidury bus vėl toks pats laikotarpis, kiek tarpukarį egzistavo Lietuva, jeigu skaičiuoti nuo kovo 20 metais. Ir jeigu dabar išleis knygą, ką mes rašysim, griovėm kolūkį, sugriovėm kaimus, ar iš viso galima pas save valstybei, normaliai mąstant, privatizuoti infrastruktūrą, energetikos sektorių. Bet bažnyčių tai turim. Nipsiu galvoką ir kokiu tik nori. Tai pakomentuok, kas čia vis tik tai buvo? Mūsų tas durnumas tikėjimas vakarais, ar šeimininko jausmą? Aš kadangi noriu patiks, kaip parazitė, aš demokratiją vadinau, aš vadinu ją pačią sistemą, bet ne valstybės aparatą vien tik tai. Nes man teko dirbti tom aparatėje, galiu pasakyti, mano, dar laikais, kai dirbu, buvo daug kvalifikuotų žmonių ir jie bėgo iš ministerijos. Aš negalėjau prikalbėti, nes sakė... Į fabrikus. Tai įverslavėt. Ir jie sakė, gerai, tu esi gerai, sutikčiau dirbti su tavimi, o kas po tavimi, po kiek tu būsi, klausimai? Sakau, nežinau. O kas ateis kitas? O jis tada buvo pavadinti tie, kurie dirbo taryti ministerijos, tai jis sakė, parazitai, biurokratai, nieko nežinant, skengis, taip toliau. Žmonės išlakstė iš jų, likdavo tik tas, bet ir čia ne viskas. Net ir paskui, pavyzdžiui, susitinki ministerijos, kuris jau seniau dirba ministerijai. Ateina su kažkokiu ten paaiškinimu, kad įstatymai taip duodušės pasišvietė. Šaipos iš tai, ką jis pats siūlo. Bet jis bijo viešai tai pareikšti. Nes visada labai priklauso viso aparato veikla, kokia galva yra. Jeigu galva durna, aplink apsistato tokiais ir visi kiti pajunta, kad jam reikia pataikavimo, jam reikia linksti, nedaug dėl pasakysiu. O kad turi būti diktatorius ministras, aš nieko nebejoju, nes pats tikėjau. Aš buvau taip darau. Ar ne premjeras turi būti diktatorius? Ir ministras, ir premjeras. Bet taip turi būti. Vat pas mane buvo kolegija.
šnekėkit viską, ką norit. Davai išdiskutuojam. O paskui pasakau gerbėjai, išklausiau, ačiū, o darysim taip. Ir tada duodi komandas, į žmonės tada žino. Vat reikia, o kaip? Žiūri. Ir tada nežino nei aparatas, kaip dirbti, kur keliu ir blaškus. Todėl yra tas vienas. Bet dabar dėl tos smetonės Lietuvos, aš savo senelio žodžiais, kuri buvo berašė. Sakė, iki 26 metų, tai mažai, kad ne. Nei darbo nebuvo, taip ko kryptingo nieko. Statė, varė, bet ne tik atsumų, bet nebuvo. Ir vat sako, 26 metais įvyko perversmas, atėjo smetona, baigėsi pliurpalinė. Prasidėjo darbas. Jeigu naidavai, kur tipo apylinkė, tada buvo ne apylinkės, kaip seniūnijos, naidavai, tai iš karto aptarnauja, o mano dėdė buvo savanoris. Tai jis sakino taip, kai aš einu į apylinkę seniją mokėti mokesčių, aš visada kišenį nešuosiu pistoletą. Ir neduok dėlė, jie mane pradės stumdyti, aš jiem parodysiu. Vat buvo kažkaip tai žmogus, jautęs save garbingai uždirbantis pinigus, atiduodantis savanoriškai, savarankiškai tai, ką priklauso valstybei, bet tu jo nepastumdysi. Jis gali viską. Nu, tai ir todėl, 40 metais, kada atėjo tarybinė armija, rusai pats vadino mažoji Amerika Lietuva. Atsimenu, mama pasakojo, vyksta šokiai, tos karininkus moteris nusirinko apatinius tos, nu, tokius europiečius. Jie atėjo šokius su apatiniais. Tai visa, nu, jo tisimą, prunkštimą, bet nu ką, nu paprasčiausiai jos to nebuvo. Tai prie sovietų, paskui sakė, duoda man 10 litų, nupirk barankių iš karininko šeimų. Aš sako, atnešu jam maišą. Jis žiūri nustebęs, kaip gali būti, tiek mažai pinigų, tiek buvo. Taigi Lietuva buvo vienas pasikeitimas. O dabar paveldėjom 90-ais Lietuvą mokslo aukšto lygio, švietimo, sveikatos apsaugos, ekonomikos aukšto įsivystymo, valstybė, kurioje ubagų praktiškai nebuvo. Nebuvo turtuolių, bet ir ubagų nebuvo. Ką mes per 21 metus padarėme? Tuos objektus geriausius, kurie maksimalią naudą duoda, pardavėm užsieniečiams. Ir svarbiausia, da, jeigu tezė buvo, kad tik privatus gerai tvarkosi, bet juk pas telekomą valstybinė įmonė suomenė. Statuojamas valstybinė. Statuojamas valstybinė, mažai kinafto lenkų valstybinė įmonė. Jūs suprantate, mes patys tiek paniekimam save, LD bankas jo, kad lyg tai mes kaip valstybė negalime valdyti savo įmonę, o štai lenkų, švedų arba kitų vokiečių valstybinės įmonės gali efektyviai valdyti Lietuvos įmonės. Nu, absurdas, tokios durnos to... valdžios. Tokios, jo, nežinau, kaip elito, tokio kvailo elito per visą Lietuvos istoriją nebuvo. Būdavo Vytautas parduoja ten žemaitėje, nes žemaičiai žinai, biškai reikia jos auklėti. Tris kartus. Visada. Bet vis tiek paskui atsimdavo. O mes kai krimpo bankai, bankų sektorius, kuris lemiamas rinkos reguliavime, nebepriklauso niekas Lietuvai. Net centrinį banką surišom su pririšimu. Taigi mes patys palaidėm jau nuo, paskelbėm nepriklausomybę, nusigandome ir pradėjom ją laidoti. Juk į Europos Sąjungą gerbėmė, ko stojom? Stojom iš baimės, kad bus vėl opos. Ne to, kad partnerių surasti, iš baimės. Jūs pasakyti, ar gali bainus nusigandę žmogus ką nors gero padaryti. Jis bijo. Todėl aš visada, tada sakiau, pirmą pagyvenkim 50 metų kaip nepriklausoma valstybė, suvokime savęs šitam pasaulyje, suvokime partnerius visus ir tada galime eiti į sąjungą. Bet ir Europos Sąjungą. Jeigu nebūčiau nuvažiavęs vieną kartą su dėlatomis... Tai jūs ant tavo draugai dėlatomis gyvė, nu? Labdau, jeigu būčiau nuvažiavęs dėlatomis, sakyčiau, kad Europos Sąjunga viską diktuoja. Iš viso, visos imperijos diktuoja. Bet Europos Sąjunga, atleiskite, visgi yra nebe tas diktatas, kuris, sakydavau, mano karinėje yra stipriausia, aš diktuoju. Ten visgi diktuoja, bet subtiliai ir tu gali teisę, jeigu esi protingas, ir argumentais gali apginti save. Tikrai gali apginti. O aš nuvažiau dėl atominės pratesimo.
žinoma, nekalbėjau labai diplomatiškai, nes labai moko. Aš pasiūliau skaičius, jie man ten papliupė, papliupė ten pavojus, aš jiem sukaro sakau, pirmiausia, pas save užsidarykit, o tada pas mus yra grįžę. Ir duodu skaičius. Ir žiūriu, kad jie raitas. Vat, kitas, Ferhojienas. Sėdi, reiškia, aš išdėšiau savo pažiūrų, jisai, ne, negalim niekaip. Sako, palauk, bet sutartį yra punktas, kad jeigu bus sunkiai, po to seks ekonominiai sunkumai, galima persidėlėti dėl pratesimų. Jis iškart savo sekretorių, labai gražiai sekretorių, eik pažiūrėti, negali būti, sako. Na, jo sekretorių, taip sako, yra. Aha, tada ir Ferhojienas sako, vat, matom, yra ir jūs galite dėlėtis. Dvi kadencijos pramušinėjau pratesimą. Dvi kadencijos. Viena kadencija pritruko trijų balsų ir visai tėvų pažiūrė sugadino viską, kaip komiteto pirmininkė. Komitetas vienbalsiai priėmė pratesti, pritarti. Pranešėja pagrindinė padarė visai tėvų komiteto pirmininkė, ta išėjo. Nepritarė komitetas. Aš tada iš pasiutimo iššoku, ką tu išnekas? Tai sako, jeigu dabar būtų svarstok, tai dabar nepritar. To jau tribūnas. Ir tada trijų balsų pritrūko, dabar matom pasiekmes. Dabar galiu pasakyti. Ir aš, kai juos pradėjau užlaužinėti, atsidėjau branduolinės energetikos, ten yra kaip jie, ne sekretariatai, nu skyrius, sakysiu, kaip pagalvos, viršininkas. Malia, aš jį duodu, žiūriu, prakaituot pradėjo vyras, nervuotis, paskui baigėsi mūsų sutikimas, prieina jo jau tas padėjęs, sakė, tau paprašė pirmininkas perdė tau linkėjimus ir sakė, ta taip išpraustas niekada nebuvo. Ir taip nejaukiai nesijauti niekada. Vadinasi, ir aš buvau rašęs Europos Sąjungos pirmininkams, parlamento pirmininkams, vokiečiui ir lenkui, ir gaudau iš tikrųjų tokius atsakymus, kad reikia sėsti, diskutuoti, aš ten dėl pinigų, dėl krizių rašydavau daug ko. Gaudau atsakymus, o mūsų bėda yra va štai, kur išugdėme. Pataikūną, bailį, karjeristą, prisitaikėlį. Ir mat jie nuvažiavę, jie pamatė šitos Europos Sąjungos lyderius, jie iškart vadės, gal mane pakvies, gal prie vaišio stalo gero pasudės, gal pagirs, vat, kaip Kubilius tą geriausią politiko gavo. Ir toliau Europos Sąjunga taip daug diktuoja, bet aš galiu pasakyti, jeigu mes turėtumėm nacionalinės savigarbos valdžią, ypač vyriausybę, su Europos Sąjunga daug kur galima būtų susitarti. Jie supranta, esame maža valstybė ir tos normos, kurios tinka Vokietijai, Anglijai, Prancūzijai, Ispanijai ar Portugalijai, jos gali visai netikti. Vat galiu pasakyti dėl trečios direktyvos atskirimo tų dujų. Paskirstimas, atskraidavimas ir tiekimas. Gerbėmėjai, tik užtektų nuvažiuoti ir įrodyti, kad tai savaime tai padidins tik tai kainą. Pasakysite, nes ar vieno vamžio kada trys vadininkai sėdė ir vienas, kur brangiau? Trys kada sėdė. Ir galima gauti kalatvę, nes tai susitarė, Suomiai, Malta susitarė. Bet mūsų at, yra tas, kai nemoki valdyti, apeliuoji į patriotizmą ir į praeitį. Kaip jūs sakėt, reikia praeitis. Reikia mums nuo Rusijos atsigyti energetiškai. Kaip sakė, jopštva jau paaugo. Vienintelė Europoje valstybė, kuri turi apsiprūdimo 100% energetikų ir gali pigiausią energetiką gaminti ir konkuruoti visoje Europoje, mes atsijungti norim. Nu, pasakykite, ar čia reikia, bet kai nemoki valdyti, o yra 10-12% taip vadinamų dešiniųjų, kurie ne Sibire kentėjo, kita buvo reikia. Gal galinius vieną parodė. Nereikia. Ir ne, tų žmonių yra tokių, tikrai nemažai yra. Ir jiems ta, pastovi tą žaizdą, kybing, jis skaudėti pradeda. Net jeigu neskaudė. Bet Seime tokio nėra. Palauk Seime, bet tie balsuoja už tos, šiandien ir tų atstovai Seime valdo. O kaip turėtų, principas būti aplamai. Ir galiu pasakyti, durnystė istorinė buvo, kad mes nemodernizavom Tarybų Sąjungos į socializmą, o sugriovėm. O kai sugriovėm, mes kaip atskira valstybė, visos tos pramonės, kur buvo integruota į Tarybų Sąjungos rinką, išlaikyti neturėjom ir sukurti greitų būdų negalėsime. Todėl lietuviai toliau bus daug bedarbių, gavę aukštą į mokslą, bėgs iš Lietuvos ir šita valstybė nyks. Todėl tik tada, jeigu pasikeis aplinka pasaulio, mano galva keičiasi, nes palaikstus ir jūs sakėte,
mes kritikuojam visą laiką mūsų vyriausybę, bet aš kritikuoju tik tiek, kad jį iki šiol dienos ir nesuprato, kad jie tik artistai scenoje, valdo pinigai, o pinigus valdo didelį banką, o visi bankų sistema yra užsienietiška. Kada jie nori, jie gali padidinti palūkanas, sukurti kreditų, badą, krizę sukelti, per krizę nušluoti bet kokią vyriausybę. Štai kur mes įklimpom. Čia visam pasauliu taip yra. Gerai, bet dabar visi tai mūsų laikas atėjo į pabaigą, aš labai norėčiau, kad Vytautas, vat, žiūrėkite, čia vat, tą, ką išgirdau dabar, ir man atrodo, visi matom, kad vat, po 18 metų, vasario 16-as Lietuvoje, kaip būtų sunkiai, jinai kilo. Galų galėjęs sovietmetis karas, nu bet sovietmečio laikotarpis irgi augo ir ekonomika, augo švietimas. Ten yra ir galnas lyg ir paradoksas, nes praktiškai už tos geležinės vadinamos uždangos mes negalėjom niekad ten pretenduoti išvažiuoti ir todėl va, tiesiog tarpusavį rungęs nu, kolūkio pirmininkas vienas su kitu, pariečiu jūsų srity, kas pasistatys kultūros namus gražesnius, kas gražesnius artistus pasikės, nes jie tiesiog nesiruošė niekur dėl. O jeigu šiandien mano tėvynė ten, kur aš turiu darbo vietą, nes kaip Julius prognozuoja, bet dar, aš jau nesu savo žemės šeimininkas, o čia ir praeinam į tų atsakymų į mūsų dar, kodėl tas valdininkų skaičius auga, tai bereikalingų, nes mes šeimininkų neužsiugdėm per 20 metų, ar čia nebūtų. Koks pačio apibendrinimas būtų? Apibendrinti aš turbūt nedrįščiau, bet galvodamas ir iš tikrųjų apie tą gražią sukaktį, beveik 100 metų, ar ne, tai tikrai per vienerius metus jokia valstybė turbūt nieko nepadaro tokio labai reikšmingo. Tai mūsų atveju padaryta, tikrai negalime pasakyti, kad nieko nepadaryta. Ir per tuos 20 dabar, kiek tų dviejus metus, po kovo 11-osios. Aš kažkada, turbūt prieš 20 metų, esu taip tą 16-os kažkokį tą lyg ir fenomeną apibrėžęs, kad mes po tuo pareiškimu, po kuriuo pasirašė anie dideli žmonės, turėtumėm kiekvienas kasdien pasirašyti kažkokiu savo konkrečiu tokiu darbu, nu, kaip sakant, tą parašą, tęsti ir tęsti. Tai va, tada ką čia Julius sakė, galėtume mes galvoti apie kažkokią tą ir ministerijos diktatūrą ar vyriausybės diktatūrą, jeigu mes turėtumėm kažkaip tą sistemą, sistema šiais laikais nepopuliarų žodis, nes visi kalbam apie atviras sistemas, apie horizontales, vertikales kažkokias jėgas, bet subordinacija, hierarchija, jį reikalinga, jį turi būti valstybė. Ir jeigu mes kalbėjom tenai apie kažkokius technokratus, specialistus, tai be abejo, jie vieni negali šitos sistemos sukurti. Čia Vilkas, kiti buvo minimi, matematikai, programuotojai, jiems irgi reikia kažkokių humanitarų, tenai nežinau, kitokių protų talpos. Taip, jeigu mes valstybėje turėtumėm šitokią kažkokią protingą, subalansuotą tą funkcijų sistemą, tada mes nesakytume, kad valstybė štai to nepadarė. Būtų kažkoks tai svarbiausias jos tikslas. Čia mes prasitarime apie kultūros kažkokį reikšmę, be abejo. Lenkija ten šiais ar kuriais metais 2 kart padidino tenai kultūrai kažkokius tai tus asignavimus. Estai, Latvija įsirašė į savo tą strateginę programą tenai kažkiek, kad kultūra yra pats svarbiausias jų tas strateginis. Mes nedrįstam to padaryti, vadinasi, kažkas negerai mūsų toje dar sistemoje. Ir jeigu mes turėtumėm tą sistemą iš tikrųjų va tokią, humanitariškai ir kitaip pagrįsta, tai tada ta mūsų ir valstybė, ir jos valdininkų ta armija arba tas korpusas, nu, dirbtų savo turbų darbą. Dabar, dėja, kaip aš sakiau, mes dažnai nežinom, ką turim daryti, arba darom ne tuos darbus, nu, tai tik dėl to, kad mes neturim tokios tvarkos, aš pasakyčiau. Kultūra yra tvarka, iš chaoso mes turim kažkaip kapstytis. Sovietmetis be abejo, jisai mums paliko, bet kartu mums reikėjo jį keisti ir nemokėjom mes pakeisti. O, būtent. Nemokėjom pakeisti.
Aš manau, sutikčiau su Juliaus mintim, kad bankai čia mus dabar truputį taip spyrė prie sienos, bet jeigu mes vėlgi susėmę rankomis ir galvodami, ką nors veiktumėm, tai turbūt ir prieš juos atsispirėme. Iš tikrųjų, kaipgi galima atiduoti strateginius kokius objektus, kaipgi galima atiduoti, kai matom, kad kitos valstybės, kaip čia jūs sakėt, puikiausiai tą darbą. Asmeninis interesas, kurie nebuvo paminėti. O žiūrėjau, aš jums čia patiksiuosiu. Suprantat, aš prie išvados. Nu, asmeniniai interesai visada yra. 100%. Bet aš galiu pasakyti, protingas, kvalifikuotas vagis geriau negu asilas. Nes iš asilo užsienietis veltui viską gauna, a iš kvalifikuoto profesionalaus vagies, nu, kokio ministro, jis vis tiek pareikalaus, kad jam neduotų, reiškia, keliks valstybė. O iš kvailio viską veltui pasiekti. O Gedvina, atsiprašau, trupučiuką neatsiprašau. Bet aš įduoju dar minutę. Basanavičius pasakė 19 ar kuriais metais, kaip sukūrė, atkūrė valstybę ir sakė, mes savo funkcijas atlikom ir dabar užleidžiam vietą artojam, audėjam, mokytojam. Va. O pas mus, kaip atėjo ribeta, kaip atsistoja už tos vėliavėmės lyčytės, o Nansbergai, kaip aš ir vienas antrą galą, va čia pasakius atidavus įgaliojimus, tada gali ir sulaukti va, panašių rezultatų, dėl kurių mes dabar ir čia šiek tiek apmokėme. Bet tikrai turiu, aš vieną pastabėlę. Tarybiniais laikais Lietuva puošė, kūrė, gražino, tobulino 1 700 000 dirbančiųjų ūkyje. Šiandien Lietuva, 600. Lietuva šiaip taip pragyvena 1 050 000 dirbančių. Jeigu būtų tie tempai gyventojų augimo, kurie buvo 70-90 metais, ir dabar būtų tie tempai gyventojų augimo perkami, šiandien Lietuvai būtų ne 3 000 000, 5,2 milijonai gyventojų, bet prieaugis, o ne tempai. Žmonės dar kažkai gyventojų. Vienas laikas mūsų baigės, ačiū visi labai už tokio mūsų sąsvaistą. Tempai, ja. Ne, čia Juliau, žinai, kad... Manok, ponai, ką reiškia Seimo narys, atpažiūrėkit, kokia tai skranda pakabinės ant kabyklos. Vienintelis atėjęs už tai, kad Seimo narys. Vat jums pavyzdys, ką reiškia. Ūkininkas numeta į kampą skrandą. Ne, čia kaip generolas Lebedis buvo pasakęs, sako, lašadė, jei nepriprašė, ne, ar slov. Ar slov.